21-asis Anatolijus Kaširovas, 22-asis grįžti Saulius Kulvietis į aikštę, čia greita ataka ir Regimantas Vinetas redina varžovų krepšį ir tuo neturi naujoką Alytaus Dzūkijos komanda, čia Lipkevičius, labai gražus veidas. Vinetas Geivinas gražina kamuolį į žaidimą, geras perdavimas Pauliui Markeliūnui ir jis veržiasi po krepšiu, atmeta Vyteniui Čižauskui, Čižauskas iš toli, 3 taškai. Andrėjaus Urlepo schemose toks krepšininkas, čia Domantas Šeškovickas, Darius Gvazdauskas, štai taip perima kamuolį, čia greita ataka ir Tadas Klimavičius užbaigė ją. Tokio tiklumo be jokios abejonės galėtų pavydėti bet kokia komanda, o čia Karolis Guščikas nepataiko. Hudsonas puikus, perdavimas Karoliui Guščikui, 2 taškai ir pražanga. Pirmavo aikštės šeimininkai, čia Hudsonas. Pirmą kartą prameta antinių pusės epizodą, greitos atakos metu jie į krepšį, čia Tomas Delininkaitis baigė, skiria 15 taškų, ten čia Vytenis Lipkevičius dar į priekį, perdavimas Mačerniui, Mačernis netaikliai ir Hernandez, Karolis Guščikas, štai taip, taiso Alejandro Hernandezo netaiklų kritaškį. Gal Šeškus veržys po krepšiu, paleidžia metimas su Kazakauskas, nors apšilinėjo, čia Tadas Klimavičius, koks sudėjimas. Čia pro kairę ir taiklus metimas iš toli. Ir tai yra viskas, komandos sveikina vieną kitą, sveikinasi treneriai ir Prienų Birštono Vytautas, rezultatų 91-69, švenčia pergalę prieš Alytaus Dzūkijos komandą.